Labas rytas, bičiuliai. Nes neatsikėliau. Nei valgiau, nei gėriau, nieko nedariau. Taip kaip pagal rekomendacijas, tai dėl ko parodžiau šitą pačiai pradžiai. Tai prieš dvi dienas su manim susisiekė Mugdo.lt. Ir jie neperseniausiai pradėjo savo veiklą vykdyti Lietuvoje. Jie visą laiką Anglijoje vykdė, gal ir kitose pasaulio vietose. Ir sako, mes norėtume tau pasiūlyti pasidaryti, čia rašo DNR ir epigenetikos tyrimą. Aš turėjau video kolą, nes karantinas. Jie man atsiuntė šitus ir sako, mes norėtume, kad tu pasidarytum, ta prasme, čia šiaip yra brangus dalykas. Todėl, ta prasme, aš už šitą dalyką, kad papasakosiu apie pinigų negaunu, bet man patiko idėja, ką gali sužinoti apie savo kūną iš vien šito tyrimo. Mugdo, jie daro DNR ir epigenetikos tyrimus, čia yra DNR ir epigenetika, jie turi ir DNR tyrimus. Ir esmė tame, kad tu iš to tyrimo sužinai, kaip tavo kūnas veikia į vitaminus, ar tavo kūnas labiau fiziškai ištvermingas, ar labiau ant jėgos, ar kaip tavo oda veikia į saulę, kokią traumų riziką, kaip tavo kūnas susitvarko su stresu. Ir tai viską galima išgauti. Man čia tai viską pasako, aš tikrai čia kiek pavyksta man atpasako, tiesiog noriu jums perteikti tą informaciją. Ir visą tai pavyksta išgauti padarius jo seilių mėginukas, ta prasme, prispjaudai, supakuoji, išsiunti ir po mėnesio laiko atsidarai appsą ir viską matai apie savo tą būklę. Taip pat išvados, rekomendacijos, taip pat kas liečia ir sportinę veiklą, rekomendacijos, kaip sportuot, kokios taip pat traumų, kokios rizikos, ten ta prasme, man kaip parodė, nes aš dabar gavau prisijungimą į patį epsiuką, nes tu dabar, kai aš padarysiu tą tyrimuką ir išsiųsiu, rezultatai bus tik tais po mėnesio. Ir tik po mėnesio laiko aš galėsiu jums parodyti visus, gausiu prisijungimą prie appso. Tai dabar šiai minutį aš, pavyzdžiui, negalėčiau parodyti, kaip jums tas appsas veikia. Bet jie man davė vieno vaikinuko, kuris jau pasidarė šitą tyrimą, prisijungimus. Tai kad jums būtų aiškiau ir man būtų įdomiau, tarpsme, ir paprasčiau jums papasakoti, aš prisijungsiu prie appsų ir jums parodysiu, apie ką eina kalba. Tai bus įdomu, tarpsme, man pačiam asmeniškai, kaip aš kaip, nu, sportininkas ir turiu tos daug aktyvios veiklos, tai įdomu labai susižinot apie save ir kas veikia man, kas neveikia. Čia tas pats ir liečia, tenais yra skiltis ir papildai, ar tavo organizmas toleruoja BCA, ten glutaminą, ten tarkim, kretiną, proteiną, amino rūgštis ir rašo, ar tavo DNR toleruoja ar netoleruoja. Ir pavyzdžiui, jeigu tavo DNR visiškai nepriema BCA, tai tau jų net nereikia vartoti, nes kiek tu suvartosi, jisai tau neįsisavins nieko. Tas pats kaip, nu, tuščiai į orą pinigus išleistų man tų papildų. Tai va tokius dalykus sužinai, kas, nu, iš tiesų labai, nu, man kaip ir turbūt jums, kas sportuoja daugiau, kas naudoja papildus, yra aktualu. Tai pirmą gal padarau testą. Skystis. Tai man iškart pasakė, nebijok, čia nais nėra seilės kažkokio kito žmogaus. Čia yra stabilizatorius, kuris leidžia seilėms išbūti gyvoms ir aktyvioms 3 metus. Tai 3 metus tos seilės gali būti ir 3 metų bėgė gali būti, bet kada tas testas padaromas. Tai, nu, toksai kaip saugiklis tų seilių. Ne pats maloniausias vaizdas YouTube'o. Thank you.
karto, o aš jau atsisinčiau tą epsiuką, tai galim padaryti taip. Ai, čia nais yra to bohuriuko, kur vėliau jums papasakosiu, bet dabar man reikia savo susikurti. Tai kaip suprantu, log out. Yes. Dabar kol kas apsas dar yra angliškai, bet sakė, kai aš jau pasidarysiu ir rezultatas ateis po mėnesio laiko. Tai čia iš dalies yra didžiausias minusas šito tyrimo, kad ilgai tenka laukti. Tai sakė, po mėnesio laiko apsas bus perkurtas į lietuviškai. Ok. A, paskui va prasideda asmeniai duomenis. Ok. 1,7,5. Blemba, svorio, tai aš nežinau. Pasisvėriau. Blemba. Neatsimu, kada tiek svėriau. Ta prasme, tikrai neatsimu, kada tiek svėriau. Čia turbūt per kažkokią gal kelionę tiek svėriau. Tai 80,6. Ok, dabar reikia nuskenuoti. Reikia nuskenuoti šitą. Čia nais yra. Ir dabar tik reikia šitą išsiųsti ir po mėnesio laiko gausiu atsakymus. O dabar galim pasižiūrėti per patį appsą, per kito žmogaus akauntą, kuris jau pasidarė tyrimą. Jam atrodo 24 metai, sportininkas. Ir kaip visa tai atrodo. Nu, taip čia atrodys, kai aš gausiu savo rezultatus, dabar čia kito vaikino rezultatai. Ir ta visa skalė rezultatus įdėstų DNR, Healthy, Genetic, Genetic Action, Genetic Results, Meal Guide, My Training, Lifestyle Tracking. Kol kas viskas yra angliškai, bet sakau, po mėnesio laiko, tai iš dalies tiek, kiek trunka tas testas, tai jau sakė, jie paleis ir lietuvišką tą epsiuką. Tai, nu, visiems bus patogiau skaityti ir daryti išvadas. Tarkim, Health. Ir čia irgi tarkim, yra irgi daug labai išskaidoma, tarkim, muscle health paspaudžiam. Ir, na, kadangi jis sportininkas, tai čia pas jį viskas high ir, ta prasme, kas liečia genus, irgi viskas sutampa su ta jo veikla, ką jisai veikia. Tai čia jam didelis bonusas. Skin health, pavyzdžiui, odos, va, jisai netoleruoja gluteno and skin. Pas jį yra gan low ir, nu, ta prasme, irgi yra rezultatai ir rekomendacijos, ką daryti, kaip daryti. Miegas, pavyzdžiui, man miegas labai aktualu ir, va, night owl, tipo, naktinė pelėda. Nu, šitas žmogus nėra naktinė pelėda ir jam reikia daug miego, pavyzdžiui, kaip stress affect sleep. Irgi not likely, visiškai jam neįtakoja šitas dalykas. Tai va tokius dalykus tu sužinai, pavyzdžiui, kofeinas affect sleep. Ir likely, tai kofeinas labai duoda jam stiprų pliūpsnį energijos ir jisai, nu, ta prasme, likely, tai daug įtakos turi kofeinas. Tai negalėtų gerti prieš miegą kavos ar ten kažkokių kitų gėrimų. Tai tokie va dalykai čia nais gaunasi padarius tą tyrimą. Netgi va, yra rodoma, kiek yra riski su galimybė susirgti tavo virusu. Čia nekalba apie koroną, bet čia bendrai apie susirgimą. Tai va, kas iš to susideda? Genetika 32 balai, paskui tavo gyvenimo būdas 62 balai ir tada environment. Todėl tas environment, tai ir būtent dėl to yra air quality index. Tai čia nais pagal lokaciją seka, koksai yra tavo vietoviai oras ir sudeda, supliusuoja ir ta prasme gaunasi ta bendra rizikos grupė, kiek tu gali procentaliai susirgti. Tai 108 visai taip yra nemažai, nes čia tavo vaikino kabiški lifestyle'as toksai nėra pats geriausias. Va tarkim, omega 3 pas jį gerai įsisavina, bet pavyzdžiui, glutaminas beveik visiškai nesisavino. Ir va tokius dalykus sužinai. Nu ir va, results yra tokie, kad tipo, kiek tu glutamino gersi, tau nebus kažkokios didelės įtakos, nes tiesiog DNR nepalaiko to vitamino. Tai va tokia
dalykai. Kas liečia genetinį tą amžių, nu, tą biologinį amžių, 33, o jam 24. Tai aš kai šnekėjau su tuo vaikinuku, nu, su tuo genetiku, kuris man yra atsintė, kuris ir dirbo prie šitos visos programos, prie šito tyrimo sukūrimo. Ir su juo aš nekėjau gyvai. Ir kai tada sakau, tai čia tas biologinis amžius, kad jisai 33 yra čia blogai ar gerai? Ne, sako, čia nėra gerai, nes vadinasi, kažkas pas jį, nu, kažkas ne to daro gyvenime ir reikėtų keisti. Tai čia, na, jis irgi plačiau aprašo rekomendacijos, kai kur va daugiau ką naudoti, kokias dietas, nes taip pat čionais įeina ir dietos į šitą appsą Meal Guide. Tai šitos visos patiekalai šitie irgi sukurti pagal tas jūsų rezultatus. Čia nėra tiesiog išrinkta, kas atrodo gražiai ir skaniai, ne. Tai yra viskas tai, ko jums reikia jūsų organizmui ir net va su visais ingredientais, visais receptais padaryta, tai šiaip žiauriai įdomi ir gerai, nereikia galvos sukti. Va dalykas, jo dieta, čia įdomus, sako, kas tas jo dieta, to bachuriuko, sako, čia tos dietos, kai žmonės nesilaiko, tada pradeda laikytis, tarkim po kalėdų ar po švenčių, laikosi ir paskui vėl pamiršta ir vėl nustoja tą dietą laikytis. Nu, nėra to pastovumo, kažkoksai tik etapas trumpas dietos, tai va tas jojo dieta. Ir pavyzdžiui, čia yra, kaip reaguoja kūnas į tą jojo dietą. Ar kaip tik po dietos jisai, kai nustoja, dar daugiau priauga, negu buvo prieš dietą, arba jam natūraliai laikosi tas svoris ir viskas ok. Pavyzdžiui, jojo dieta, jo atžvilgiu šito vaikino, kuris darė šitą tyrimą, jam blogai veikia, tai vadinasi, jisai pasilaikęs dietos ir jas staigiai nutraukęs, jisai su laiku greitai priaugs vėl svorio, kokį jisai turėjo. Tai va čia, jeigu paspaudus, yra rezultatai, jo, ir rekomendacijos, nu, kad tipo tavo organizmų nėra, tai gerai. Kitiems tai veikia, kitiems netrukdo, bet va. Tai va, tokie dalykai čionais yra, lifestyle tracking, my training, taip pat ir sukuria workout planą pagal irgi šitą DNR tyrimą ir net va padaro bench press, hammer press, padaro dienas, kurias tau reikia sportuoti, kurios off. Tai jo atžvilgiu reikia 3 kartus per savaitę sportuoti, sudaromas šiek tiek 3-4 mėnesio laiko sporto programą, tai va tokie dalykai čia. Informacijos apie jūs, tai aš jūs neįskatinu čia pirkti, nei darytis to tyrimo, bet esmė tame, kad tu labai daug gauni informacijos apie save. Ir man tas genetikas vaikinas sako, ta prasme, čia net nėra, šitas tyrimas nėra visiems, nes aš, sako, pats asmeniškai jo dar nesidariau. Kodėl? Nes tu labai daug gauni info apie save. Ir kad, nu, tu, ta prasme, pradėtum daryti tos pokyčius savo, nu, organizme, tu turi labai keisti, nu, ta prasme, kartais truputį, bet vis tiek turi pakeistą savo gyvenimo būdą, kažkokias kitokias veiklas, miegą gal susireguliuoti, bet finale reikia labai tam daug laiko. Daug laiko, ta prasme, pasiryšimo, noro, ir sako, jeigu ten tiesiog žmogus nori šiaip pasitikrinti sveikatą, jisai nėra pasiryžęs ten kažką keisti savo gyvenimą, tai tas tyrimas, nu, jisai veltui. O jisai yra brangus, ta prasme, šitas tyrimas 270 €. Tai čia tiems, kurie tikrai nori jau, ir jau jaučia, kad jiems reikia kažkokių pokyčių arba kažką tvarkyti su savo gyvensena, tai va šitas tyrimas yra gerai, kurie žmonės pasiryžia jau kažkuom keistis, kažką pakeisti. Bet tie, kurie, nu, nežinau, tenais savo sveikatą nelabai rūpinasi arba tik susirūpina tada, kaip jisai sako, tik tada, kai jau prasideda blogi dalykai, kažkokios traumos, kažkokia išvarža, kažką pradeda skaudėti ir tada tik kreipiasi pas daktorius, paskui pasitvarko ir vėl neberūpi tą jo sveikatą. Tai čia, sako, tokių žmonių tipų grupiai, nu, nelabai tinka tas tyrimas, nes jie su ta tiek daug informacijos apie save, jie tiesiog
pasimes ir nežinos net ką daryti ir kaip daryti ir nebus užsimotyvavę tą daryti. Nes irgi, va, pavyzdžiui, buvo pavyzdys, pasakojo, darė tokiam jau garbingo amžiaus dėduku iš tą tyrimą, visos, sako, užsikočiojas, bėgiojas, sportuoja, gyvensina gera, bet, sako, tas dėdukas, sako, dažnai sirguliuoju, kažkas, nu, žinai, ne to. Nu gerai, padarė šitą tyrimą, pasirodo, jam ten 70, link 80, nu, dėdulė, pasirodo, jo visam kūne realiai visą laiką vyksta uždegiminis procesas. Jis per daug sportuoja, jis jau alina savo organizmą, kas automatiškai silpna jo imuninę sistemą ir prasideda tie visi sirguliavimai. Nors visas drūtas sportuoja, bet, sako, dažnai pasirgo. Tai pagal jo amžių, kaip DNR čianais skaičiuoja ir rodo, jis turėtų mažiau tos fizinės aktyvės. Sąlyginai, kiek jisai užsiema ten kasdieną, turėtų jis viską sumažinti, kad sumažinti uždegiminį procesą, nes raumenys negauna poilsio, uždegimas visą laiką vyksta ir va, taip va, vyksta alinimas. Ir va, tau vardrūtas dėdulė gali šiaip pasigauti gerą virusą ir jau jį nugalabyti vien dėl to, kad jisai, nu, kuriuose vietose va, persistengia. Tai va, ir tokie dalykai čia nais parodomi, tai... Taip pat, kas liečia stresinę kūno būseną, ten uždegimai, tik neparodžiau per apsą, ten daugiau yra skilčių. Tai va, tokius dalykus irgi parodo, tai šiaip geras dalykas. Bet jūs ne, čia tikrai brangus dalykas, tai aš nei ten kažką ten bandau įpiršti, ten pirkti, parduoti, bet tiesiog norėjau su jumis pasidalinti, kad toksai jau dalykas yra, nes jisai... Šiaip kiek rašo, žinais, jie savo website pirmasis pasaulyje, kuris tyria ne tik ir DNR, bet ir epigenetiką. Tai tas va dalykas sąlyginai naujas ir galima dar daugiau apie save sužinoti. Ačiū uždėmesi. Žodžiu, jo, jūs buvo teisus, aš klydau, balta spalva yra, tiesiog reikėjo spausti kitą funkciją. Galvau, kad visai nėra, bet visgi. Čia tik biškį reikia daugiau paspaudinėti ir... Va, balta spalva. Yra. Gražiai šviečia. Kas ten sakė, kad nėra baltos spalvos? Yra baltos spalvo, viskas čiki. Toliau siunčiuosi muziką, truputį pradėjau, bet jau 11 nakties, tai jau sakiau savo, kad viskas, reikia eit miegoti. Manas cigaras, nes noriu jau to apie 6 atsikelti, pradėjau dažniau taip keltis, nes lemaškiau. Per daug darbų, per vėlą atsikeliu. Beje, vakar, kai užbaigiau vlogą, man kaip tik atrašė lietuvį iš Čilės. Duosiu atsakymą. Labas, čia gali nusipirkti papildomų kortelių, aišku, ryšys ne visur geras, bet to, jei kalnuose būsi ar daugiau tolesnėse vietovėse. Jeigu žodi keliauti per visą Čilę, tai motoroleriu galbūt ne pats geriausias būdas dėl skirtingo klimato. Čilės pietuose ir šiaurėje keliai čia irgi ne patys geriausi. Motoroleriai čia populiariausi miestuose, bet irgi čia jų yra ne tiek daug. PS, dėl COVID čia blogėja situacija, prasidėjo antroji banga. O ispaniškai tu kalbi, tai papasakau, kad Renaldas puikiai kalba ispaniškai, tai man jisai pagelbės, kas liečia vertimą. Nes Renaldas 10 metų gyveno Ispanijoje, tai ten Telemundo prezentą pasikalbėsena gera, kas lies... Nuomos dalykus, ten kažkokį bendravimą su vietiniais, transportą įsinuomavimą, kad, nu, būtų tokių situacijų, kad manęs neapgautų, tai skambinsiu Renaldu ir tiesiogiai duosiu šnekėti jam, kad išvengti šitų bairių. Ir dar čia papasako apie saugumą, kad yra blogos kelių sąlygos, jei autostradą važiuotum, turėtum, tai ir sunkvežimių daug, ir nelabai gerbia kitų vairuotojų, ir taip pat vagysčių daug. Nu, tai toksai,
Na, jau šiandien dieną išsiunčiau. Viskas. Pakuotė tuščia. Vitaminai. Dabar lauksim šito pildymo ir lauksime rezultatų. Pridėsiu šito smūkdo linką apačioje. Kas norės galės užsuk pasižiūrėti, gal labiau suprasti, ką aš tenai sapolėjau jau 20 minučių. Jūs gal greičiau suprasti viską website. Bet aš pats asmeniškai jau laukiu tyrimo rezultatų. Šiaip įdomu apie save daugiau tiesiog sužinoti ir kažką pakeisti. Man labai aktualu jaučiu būtų miegas, nes kažkaip neišeina atrasto savo idealaus laiko. Tai va būtų daugiau įdomu apie tai sužinoti. O jums darbingos savaitės, oi, tiesa, tuoj kalėdos, tai darbingų kelių dienų ir susimatome rytoj. Šiaip net nežinau, ką rytoj veiksiu. Ai, veiksiu, reikia dar dainą susiųsti. Ir tada jau kaip ir visos dalykai bus atsiskaityti, dar šiandien vizualią veiklą išsiėmiau. Ir tada sėsiu rimtai prie čilės. Plano, Google, YouTube'o ir analizuosiu. Čiau!